Gerai, tęskim mūsų susitikimą, antroji dalis ir Audrius Bačiulis čia atsakinės į jūsų klausimus. Pirmasis klausimas, sveiki, kur įsigyti bilietus? Taip, mes iš to praėjom. Lukas klausa. Audriau, šiuo metu praktiškai visam pasauliu per prievartą yra kišama leftistinė, LGBTistinė, genderistinė ir kita panaši pasaulyje žiūra. Visos alternatyvos nuomonės yra užsmaugamos. Tuo aktyviai užsima didžioji dalis pasaulio žiniasklaidos, didžiosios korporacijos, Sorosos ir ko. Naudojama didžiulį įtaką net valstybių lygių, kišami nesuvokiamo dydžio pinigai. Kodėl? Koks apskritai yra jų tikslas, dėl kokios priežasties tai daroma? Na, visų ideologijų tikslas nuo jų atsiradimo pradžios, tai yra valdyti visuomenę. Ir nereikia manyti, kad šitas, dabar, tai, kad dabar mes vadinam tai leftizmo, kad atskirti nuo to klasikinio 19 amžiaus marksizmo ar 20 amžiaus pirmos pusės komunizmo bolševizmo, tai čia kalba apie vieną ir tą pačią ideologiją iš esmės juk. Čia tiesa jau būtų važiavimas į filosofinius dirvonus, kurie nėra visai man savi, bet juk visas šitas ir politinis korektiškumas, ir tai, ir LGBT ideologija, ar kaip aš ją vadinu, gejizmas, ir tas vat, kaltės prieš juoduosius jausmas, kuris diegiamas ne tik Amerikoje, bet ir Europą permatomas. Visa tai yra vadimasis kultūrinis marksizmas, arba dar Frankfurto mokykla, tai turima galvoj Europos, pirmiausia, Vokietijos profesūra, kuri antro pasaulinio karo metu pabėgo į Šiaurės Ameriką, tenai buvo priimta kaip sava, nes šiaip jau tos geriosios marksistinės minties ir Amerikoje iki tol netrūko, neveltui visi Trotskiai ir kiti panašus daryti bolševikų revoliuciją Rusijoje atplaukė iš Amerikos. Na ir mes tiesiog matom, trys kartos pasikeitė nuo antro pasaulinio karo ir profesūra padarė savo darbą. Ten iš tikrųjų dabar aš paskaitau kartais įvairius, na, tokius pusiau profesinius tinklalapius, kurie skirti, kur, nu, kurie rašo apie Amerikos akademinį pasaulį. Ir ten šalia tų visokių kuriozų, kur aš ten pasirinku, kaip na, čia visai prieš porą savaičių nuskambėjo, kad 2 plus 2, 4 jau yra paskelbta, ta matematinė lygtis jau yra paskelbta baltojo suprematizmo apraiška. Na, aš tai nejaukauju iš tikrųjų, bet tiesa, ten yra nu, vienos kreipaimto durniaus apsireiškimas. Tačiau ten būna ir statistikos, apie tai koks yra požiūris, kokios politinės ir visuomenės pažiūros yra Amerikos profesūros, tai, vis, tai iš esmės tuose humanitariniuose visuomenės moksluose apie 90% yra kairios liberalios minties atstovai. Tiksliausiuose moksluose šiek tiek geriau, kadangi vis tiek, na, kaip sakoma, 2×2=4 jie kaip danguje, taip ir ant žemės, sunku nuo pabėgti ir ten yra tam tikri reikalavimai, kuriuos galima pamatuoti. Bet ir tenai kairioji mintis skinasi kelią. Mes turime to pasekas, kad visas elitas, juk tarkim, ta Amerikos ar Europos irgi mainstreaminė žiniasklaida arba didžioji žiniasklaida, kaip jie priimta sakyti, tengi niekas jiem nenurodinėja, kaip jie turi rašyti ir kaip jie turi kalbėti. Jie tiesiog kalba ir rašo taip, kaip jie įsisavino universitetuose. Jie tiesiog jie taip galvoja. Jūs ką matote, ar pas mus, tarkim, kokia Makaraitytė buvo perdirbta? Ne, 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 jinai iš tikrųjų yra įsitikinusi, kad tai, ką jinai sako, yra vienintelė teisinga tiesa ir viskas. Nu taip yra, o sakau, o juk visas tas dalykas yra būtent visuomenės valdymas. Juk kuo tu labiau privertė, tarkim, tas valdymas visuomenės per fizinę prievartą, koks jisai buvo, tarkim, nu, kokiai stalinizmo, tarkim, metais, čia mums geriausiai turbūt pažįstama ir suprantama, tai Europoje jau tuo metu buvo laikoma kaip visiškas laukiniškumas ir atsilikimas, kadangi valdyti per visuomenės spaudimą yra daug paprasčiau. Nes, tarkim, nu, egzistuoja ten ta vadinamoji dabar atsiranda Amerikoje, jau taip pasterminas atsirado cancel culture arba panaikinimo kultūra, tai kai žmogus, kuris reiškia viešai nederamas mintis, nederama idėja, nederama ideologija,
yra tiesiog ištrinamas iš visuomenės. Yra. Jisai praranda darbą, jisai praranda tai, kas vadinama viešumos aikštelės, tai yra, jisai dingsta iš žiniasklaidos, jeigu tai yra koksai visuomenės veikėjas, jisai nebekalbinamas, jisai nebetransluojamas, jis nebekviečiamas į televizijos laidas, jis necituojamas niekur. Ir iš esmės gali užsiimti tik tai kokį nors juodų darbą, kur nors giliai kur nors Montanoje, kur nors nuvažiavęs. Bet juk visą šitą dalyką aš labai gerai atsimenu iš savo labai ankstyvos jaunystės. Tai juk Brežnevo laikais, kai buvo tas brežnevinis socializmas, arba kažkuria prasme, kai kuris buvo suprantamas, kaip tas Sovietų Sąjungos aukso amžius, kai buvo daug pinigų, tik reikėjo liežuvių nelaidyti. Juk taip ir egzistavo, juk buvo tie vadimai disidentai, juos, kurie reikšdavo kitokias mintis negu Sovietų Sąjungos ideologija oficialioji aprobuodavo. Tai juos visai nebūtinai siūsdavo į psichuškės arba į kolonijas. Bet kaip teisiklė, tiesiog būdavo pašalinami iš aukštųjų mokyklų, kurie, jeigu jie dėstytojais dirba, jeigu jie rašytojai, tai jų kūrinių niekas nespausdinavo. Reikia turėti galvoje, kad Sovietų Sąjungoje buvo visos spaustuvės valstybinės, bet tu negalėjai ten savilaidą užsiimti. O jeigu jie tai buvo dailininkai, tai jų nepriimdavo į galerijas. Ir iš esmės užsiėmimas būdavo ką, eit dirbti juodą darbą, kurio dauguma inteligentų nelabai moka ir nelabai mėgsta. Bet tai buvo, būtent prie brežnevizmo, tai buvo ta cancel culture, kuri dabar vat, praėjus 30-mečiam yra kuriama jungtinėse valstybėse. Tai yra grinai būtent tas vat, naujasis totalitarizmas arba naujasis autoritarizmas, vadinkime kaip nori. Tai yra būtent tam, kad išmokyti visuomenę klusniai vykdyti visus, net ne valdžios, bet tų asmenų, kurie formaliai būdami ne valdžioje, teisinga ideologija, teisingas mintis. Iš kur atsirado tas dalykas, kaip vadinamos nevyriausybinės organizacijos, kurios visos yra finansuojamos šiaip jau vyriausybinėmis lėšomis. Nes yra būtent, jie daro tai, ką demokratiniam pasaulyje vyriausybei kaip organizuotai galios struktūrai daryti negalima. Tai būtent, jie diktuoja, ką galima šnekėti, jie diktuoja, ką galima kalbėti, rašyti, mąstyti, rodyti per televizorių ir panašiai. Gerai, čia neperlenkė truputį? Nu, tai tu matai paskutinį Bakaraitytės bairį. Ne. Nu, taigi iš Vidmantą Valiušaitį padarė genocido tyrimo centro video pavaduotojų. Aš mažu tau postą šiandien. Nu, tai va. Gerai, bet tai, apie ką tu kalbėjai brežnevizmo laikais, parėjo iš diktatūros, iš chuntos. Šiais laikais tai pareina iš savi... Ne, taip, sekundėlė. Jokios chuntos brežnevo laikais nebuvo. Kaip nebuvo? Buvo komunistinė chunta? Ne, buvo komunistų partija, visuomeninė politinė organizacija. Chunta? Paėmusi valdžią neteisėtų būdu? Chunta jinai buvo 18 metais praeito amžiaus. O praeito amžiaus 9-ame dešimtėje tai buvo, na, tokia visai, sakykime, gal ne baltai ir pukuotai, bet visai senelių geraširdiškų diktatūra. Tai aišku, ne demokratiška. Tai hunta. Gerai, hunta yra taryba tavo žiniai. Hunta turi daug reikšmių, kurią būtent aš turiu omeny, tu puikiai supranti. Tu teigi būtent tą mintį, kurią turėdavo omenyje sovietų propagandistą, kad hunta yra blogai. Hunta yra taryba. Sovietų Sąjunga buvo chuntos valdžia, visa valdžia chuntai. Absoliučiai. Justinas Kulakauskas, klausimas Audriui. Ar Rusija naudoja tokią propagandą per įtakos agentus, kurioje jai negaila pavaryti ir ant savęs vien tam, kad būtų sujaukti protai ir atsirastų destabilizacija, susipildymas, pavyzdžiui, optinės apgaulės efektas, vienos užverktos akies metodas ir taip toliau?